Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesį šios savaitės sirenos įvykių apžvalga. Savaitės vinis be abejo yra rugsėjo pirmosios šventė. Mokslo metai vadinasi bus. Lengviau atsikvėpė tėvai su kardelių puokštėmis išleidę vaikus į mokyklą. Juk nuotolinį ugdymą dažna šeima prisimena kaip visišką košmarą. Mat mokytis reikėjo ne tik vaikams, bet ir tėvams. Ar bent jau susirasti, kur gauti nusirašyti matematikos ar fizikos namų darbus. Kas dabar besuskaičiuos, kiek slapčiomis nuo visko matančių vaikų teisių gynėjų buvo nusukiota ausų, kiek kaimynų kartu su tėvų apriektais moksleiviais išmoko ne tik anglišką eilėraštį, bet ir pasiklojo lovą ir susitvarkė kambarį. O šventė, kad ir kaip bežiūrėtume, sugadinta. Na kokiegi klasės nuotrauka, kada ant nosės pas visus vienodos kaukės? Tiesa, kartais kaukė praverčia. Pavyzdžiui, jeigu giedant mokyklos arba valstybės himną netyčia žodžius pamiršti. Mokytojaigi suka galvas, kaip suvaldyti moksleivių srautus koridoriuose ir valgykloje. Kaip sužiūrėti, ar visi nešioja kaukės? O moksleiviams iš tų reikalavimų viena bėda. Juk nemokėdamas matematikos per kontrolinį neįkiši nosies į suolo draugo sąsiuvinį. Rajono verslininkams karantinas irgi nieko gero nežada. Kiekvieną šeštadienį į mūsų miestą užplūsdavo automobiliai latviškais numeriais. O ir šiokiadieniais prekybos centruose tai šen, tai ten nugirsdavome braliukų šneką. Dabar jau viskas. Nuo penktadienio pas kaimynus, viešėjusiems Lietuvoje 14 dienų saviizoliacija. O mūsų rajone virusas irgi rodo nagučius. Praėjusią savaitę užfiksuotas jo židinys Kamajų seniūnijoje. Kalbama apie 4 užsikrėtusius asmenis. Kitos medicininės naujienos kiek džiugesnis. Rokiškėnai ir miesto svečiai seniai priprato prie neatremamo argumento ginčiuose. Kelialapio Rokiškio galan. Tai va, ši visoje šalyje mūsų rajoną garsinanti gydymo įstaiga dabar jau turi naują seną vadovą. Džiugios naujienos ir ugniagesiams. Pagaliau kalbama apie naujosios gaisrinės statybą. Senoji ne tik pasenusi, bet ir įsikūrusi labai nepatogioje vietoje. Todėl ugniagesiams, lekiantiems, pavyzdžiui, į Juodupės, Čedasų ar Žiobiškio pusę, reikia blyksint švyturėliais irtis prieš eismą. Kur stovės naujoji gaisrinė neatskleidžiama, tačiau panašu, kad gerokai arčiau mikrorajono. Kultūros fronte gausų renginių. Nesibaigia mūsų krašto kultūros žiburiui Pauliui Širviui skirtų spektaklių švenčių maratonas. Spektakliu apie poeto gyvenimą su žiūrovais atsisveikino Vasaronės. Tradicinė Širvynė nuskambėjo poeto tėviškė vadinamuose Degučiuose. O ir kaimynai Kupiškėnai
kartu su mūsų kraštiečiu Jonu Buziliausku parengė įdomią programą. Savaitgalis mūsų rajone buvo intensyvus. Šurmuliavo kasmetinis mamyčių turgelis. Proga ne tik ištuštinti spintas, sandėliukus, balkonus, bet ir už parduotus nereikalingus daiktus gauti šiek tiek grinųjų. Pradžiugino ir sportininkai. Rokiškio futbolo klubas lepina pergalėmis. Vėl namuose pradžiugino sirgalius. 5-4 įveikti vieni Panevėžio apskrities futbolo federacijos pirmenybių lyderių. Lietuvos čempionato medaliais didžiuojasi ir jėgos trikovininkai Grizlio auklėtiniai. Tiesa, sau gana neįprastose varžybose, be specialiųjų aprangų. Na, bet kai karantinas ant nosės, nebelabai yra iš ko ir tas varžybas be pasirinkti. Nuo svaigių kultūros ir sporto aukštumų vertėtų pereiti prie kasdienių reikalų. Vos prieš savaitę Laibgaliuose dangų skrodė baltasparniai gandrai, o šią žemę guglinėjo aplinkosaugininkai. Mat pernai Laibgaliuose įvyko didelis ir trokštamas įvykis, nutiesti nuotekų tinklai. Tad ir reikėjo patikrinti, kaip gavę trokštamą civilizacijos dovana laibgališkiai skuba, o gal neskuba ją naudotis. Kaip gandrai varlių, taip aplinkosaugininkai laibgalių gyvenvietėje ieškojo vamzdžių, vamzdelių, kuriais liaudis buitinės nuotekas ne į naujuosius vamzdynus, o į aplinką leidžia. Nepraeita ir pro budelę su širdele. Ir ne iš reikalo, o iš pareigos. Mat iš 150 gyventojų kiemų prie centralizuotos nuotekų sistemos prisijungė tik kiek daugiau nei pusė. Negerk už vairo, išpilsi alų, šmaikštauja rokiškėnai. Kurgi čia neišpilsi, jei kelių erelius ir magnetai traukia gimtinės grioviai. Gaila, kad apie juos nei dainų parašyta, nei poezijos posmų sudėta. O juk kiek kelių erelių čia įskrenda. Dėkoju visiems už dėmesį, susitiksime po savaitės.